Prieš 6 metus pirmąkart Berlyno Mercedes-Benz arenoje surengtos Istaff Indoor lengvosios atletikos varžybos netruko tapti itin populiariomis tarp šio sporto šakos žvaigždžių. Maža to, šios varžybos neretai vadinamos stipriausiomis uždarų patalpų varžybomis pasaulyje. Neįtikėtinojo šuolio su kartimi rungtyje olimpinis čempionas Thiago Brasas da Silva iš Brazilijos, pasaulio čempionas Emas Kendriksas iš Jungtinių valstijų bei praėjusių metų šio turnyro žvaigždė Piotras Lisekas. 100 metrų rungtyje Europos vicečempionas Rysas Preskodas, 60 metrų vietinių numylėtinė Džina Liukenkemper bei Lietuvai puikiai pažįstamas disko metikas Kristofas Hartingas. Penktadienį 19:20 uždarų patalpų lengvosios atletikos turnyras iš Berlyno, tiesiogiai per Sport1 ir Sport1 HD.